Ponchi. Live, fight, win. Oshi. Labas vakaras, ledo ritulio įstruoliai, OpTibet ledo ritulio lyga tęsia savo gyvavimą ir po naujųjų metų tai yra pirmasis mačas, kai Kaune laikinoje sostinėje sustinka vietos Kauno City ekipa ir jų varžovai Rygos Prizma. Abi komandos šiame sezone sustinka jau trečią kartą, 1-1 tarpusavio mačų statistikoje, kauniečiai 5-4 laimėjo Rygoje, bet 4-6 pralaimėjo namuose. Na ir aišku, abiems komandoms yra reikalingi taškai, nes jau daugiau nei pusė reguliaraus sezono rungtynių sužaidė visos 9 čempionate rungtyniaujančios komandos. Rygiečiai po 20 rungtynių turi 24 taškus, užima 5 vietą, Kauno City po 18 rungtynių turi 13 taškų ir užima 7 vietą. Tačiau reikia užimti bent 6 vietą, norint patekti į atkrintamąsias. Čia matome Erika Milunsą, svečių komandos vyriausiai trenerį, kuris kaip ir praėjusime sezone, taip ir šiemet stovė prie komandos vairo. Štai čia ta lentelė ir kaip tik būtent kauniečiai dar turi tikrai nemažai galimybių, nes reiks dar 4 kartus žaisti su Pokiškų Laryga, su kitomis komandomis, bet suprantama, kad taškai yra labai reikalingi, nes skirtingi nei praėjusime sezone, kuomet atkrintamosiose žaidė 8 kolektyvai, šiemet formatas tiek kitoks, tik 6 komandos. Ties antrajame etape kova dėl
medalių. Pirmą, antrą vietą užėmusius komandos tiesiogiai keliaus į pusfinalį, o trečią vietą užėmus ekipą žais su šeštąją, bei ketvirtoji komanda su penktąją turnyro ketvirtfinalyje. Taigi, norint patekti atkrintamąsias, reikia užimti nežemesnę kaip šeštąją poziciją. Komandos jau pasiruošusios šiam susitikimui, kaip ir visuomet, ir kai rungtyniauja Lietuvos ir Latvijos klubai, teisėjauja arbitrų mišri brigada. Emilis Drusiaiks yra aikštės teisėjas, Laurynas Stepankevičius, mūsų šalies atstovas, yra taip pat aikštės teisėjas, linijos teisėjai lietuvis Ervinas Bazevičius ir latvis Rainers Davidonis. Žalios spalvos apranga vilki Lietuvos čempionai, Kauno City ledo ritulininkai, baltos spalvos apranga vilki svečiai iš Latvijos. Na tikrai, paėgi šiame sezone Rygos Prizmos komanda, nes kaip nebedalyvauja jau Rygos Dinamo komandoje, tai nemažai to legendinio klubo žaidėjų perėjo būtent į šią ekipą ir yra tikrai daug patyrusių žaidėjų. Visų pirma, tai galima pasakyti ir apie Pujacą, ilgametį rinktinę žaidėją, taip pat ir rungtyniauja daug veteranų, pakankamai patyrusių žaidėjų, tokių kaip Strausas, Brahmanis, na ir kiti ledo ritulininkai, kurie puikiai yra žinomi ledo ritulio visuomenėje. Na, šios dvi komandos tarpusavio mačuose įsiskiria labai rezultatyvių žaidimų, pažiūrėjus ir praėjusį sezoną, vieną kartą netgi buvo 14 įvarčių pelnyta, kitą kartą taip pat 14, šiame sezone 10 ir 9 įvarčiai buvo per vieną mačą pelnyti tarp šių komandų. Na, žiūrėsime, kaip klostys iš čia Kauno ledo rūmose šis susitikimas, bet turbūt irgi galima tikėtis įvarčių pakankamai nemažai. Pilnos komplektacijos atvyko į Kauną rygiečiai, 20 aikštės žaidėjų ir du vartininkai. Janis Auzinis pradeda rungtynes, stovėdamas vartuose. Na, kauniečiai registravo mažiau žaidėjų, 15 aikštės žaidėjų ir du vartininkai. Sergejus Pisarenka, ukrainietis, jis pradeda rungtynes starto sudėtyje, o kitas vartininkas yra Martinas Petiul. Kauniečių komandoje rezultatyvumo įsiskiria čekas. O čia iš kur pavojingas momentas, šekas Andrejus Machala, kuris yra visoje lygoje antras pagal rezultatyvumą. Per 19 rungtynių Andrej Machala pelnė 20 įvarčių ir atliko 11 rezultatyvų perdavimų, tai yra 31 naudimo balas. Jis nusileidžia tik Gintui Mėja, moko komandų žaidėjų, kuris yra surinkęs 2 balais daugiau, tai yra 33. Kauniečiai aktyviai pradeda rungtynes, aišku, šiandien reikia aktyvaus žaidimo, nes pergalė yra labai reikalinga kauniečiams. Na, aišku, su to pačiu tikslu į Kauną atvyko ir Prizmos komanda, kuri šiame sezone galbūt neįsiskiria labai stabilių žaidimų, bet na, yra pasiekusi tikrai gražių įspūdingų pergalių ir šios komandos žaidimas, sakyčiau, ganėtinai banguoja. Vieną mačą gali labai gerai sužaisti Prizmos komanda, kita gali pralaimėti ir gerokai silpnesnei komandai. Žiūrėsime, kaip šiandien bus. Norėtųsi, kad būtų tas antras variantas, kad kauniečiai sugebėtų antrą kartą šiame sezone įveikti Rygos ekipą. Su Prizma kauniečiai dar kartą, paskutinį kartą reguliarėjame sezone, žais Latvijos sostinėje Rygoje. Čia kauniečių ataka. Jie yra prie svečių komandos vartų. Klinetskis, nepavyksta atlikti metimo, perimtas į tulis ir Prizmos komanda bandė greitų išpuolio užklupti kauniečius nepasiruošus. Lietuvos čempionai puikiai pažįsta varžovus, šia taip pat, kadangi yra ganėtinai draugiški santykiai tarp klubų ir dar prieš sezoną, žaidė prieš sezoninės rungtynės šios komandos pernai reguliarėjame sezone, žaidė tarpusavį 4 kartus, na, pernai iš tų 4 tarpusavio mančių 2 kartus laimėjo Kauno City, 2 kartus laimėjo Rygos Prizmą, šiemet irgi 1-1 tarpusavio mačo akistatoje, taigi žiūrint į oficialius OHL Baltijos čempionato rezultatus, komandos iki šio susitikimo tarpusavį žaidė 6 kartus ir 3 kartus laimėjo kauniečiai, 3 kartus rygiečiai, taigi galima sakyti, kad apylygės yra komandos, na, nepaisant to, kad
dabar Prizmą užima aukštesnį vietą turnyro lentelėje, bet vėlgi reikia žiūrėti, su kuo komanda žaidė, ir kol nesibaigė keturi ratai, tol ta persvara ganėtinai yra trapi. Kauniečiai įmeta rytulį zoną, Paulius Glibauskas. Kol kas nėra labai pavojingų momentų, kol kas neblogai gynėsi abiejų ekipų žaidėjai. Šia vidurio zonoje sėkmingai sužaidžia Kauno City komanda. Ir Rygiečiai pradeda savo išpuolį. Permetimą fiksuoja, mačio arbitrai. Grįžta abiejų ekipų ledo ritulininkai kovoti dėl ginčo metimo prie Janio Auzinč ginamų vartų. Nelabai nori sutikti su arbitrų sprendimu tame epizode Rygiečiai, bet niekur nedingsi. Ir dabar jau Pupals ir Ružnikovas kovos dėl ginčio metimo. Aikštės viduryje buvo kovota dėl ginčio. Nepavyks ilgiau užsibūti mūsiškiam zonoje. Danfords taip pat nesugeba ilgiau išlaikyti ritulio. Čia rizikingai žaidžia mūsiškiai prie savųjų vartų ir perėmė ritulį. Štai taip pavojingai atakuoja Prizmos ledo ritulininkai. Tiesa, ritulį šokinėja rikošetu. Nepataiko į Pisarenkos ginamus vartus, o čia jau gausesnės Lietuvos čempionų pajėgos ir kauniečiai nuo savo sezonos pradeda ataką. Usievas. Ataka vystosi dešiniuoju kraštu. Mahala. Minėjau apie šį ledo ritulininką, jis yra nebejotinas lyderis puolime. Prizmos komandoje daugiausiai įvarčių yra pelnęs Patrik Zabusovs, bet tai buvo iki to momento, kol ledo ritulininkas neišvyko rungtyniauti į Duklos komandą, į Čekijos čempionato aukščiausią lygą, Slovakijos čempionato aukščiausią lygą, ir jis per 12 rungtynių pelnė 13 įvarčių iš tų, kurie rungtyniauja dabar. Tai yra Edis Brachmanis, yra surinkęs 20 balų, Armans Berzinš taip pat 20 balų, Brachmanis per 21 mačą, Berzinš per 20. Gudakas kovoja kovos dėl ginčio metimo. 3,7 prabėgo, kol kas įvarčių nėra. Tai čia nelabai sėkmingai žaidžia svečiai ir kauniečiai su rituliu varžovų zonoje. Klineskis metimas tarčių vartų, nepavyko sėkmingiau užpulti ir dabar jau reikia grįžti prie savųjų vartų. Greitai keliasi veiksmas iš kauniečių zonos ir Rygiečių. Tolimas metimas, atšoka ritulys, bet po gabdulino šūvio jo komandos draugas nesugeba ritulio nukreipti į vartus. Vėl gabdulinas, kazakstanietis žaidžia kovingai, dešiniajame krašte Gusevas. Perdavimas, o čia nieko nėra, tiesa, zonos ritulys neapleidžia. Kauniečiai ir toliau su juo. Prizmos ataka. Dešiniuoju kraštu Štrombergs palaukė komandos draugų. Neblogas numetimas, bet gerai, Gusevas kišteli lazdą ir ritulys nepasiekė adresato. Dabar jau kauniečiai šauna į priekį. Čia Rygiečių taka, dešiniuoju kraštu, gali būti pavojinga. Apsigina Kauno City ekipa.
6 minutės prabėgo šiame susitikime. Kol kas įvarčių nėra. 0-0. Bandymas prasiveršti dešiniojo kraštu. Bahačas pristabdo į varžovai. Bet kūniečiai išlaiko rytulį varžovų zonoje. Vėl aktyviai bando rungtyniauti Kauno City ekipa. Labai pavojingi yra greitajame puolime. Prizmo žaidėjai. Na, abi komandos žaidžia daugmaž panašų ledo rytulį. Pasitaikius progai, abi šauna į priekį ir galbūt dėl to. Tai rezultatyviai rungtyniauja šiame sezone. Abu kolektyvai. Na, taip pat neblizga ir gynyboje. Prizmo apskritai yra labai daug įvarčių mušanti komanda. Per 20 rungtynių įmušė 81 įvartį. Tai yra po 4 netgi šiek tiek daugiau per rungtynes. Praleidžia per rungtynes po daugiau nei 3,5 įvarčio. 74 praleisti per 20 rungtynių. Kauniečiai taip pat yra pakankamai nemažai praleidžiant įvarčių komanda. Per 18 rungtynių 85 praleisti, bet įmušta 62. Irgi daugiau nei po 3, vidutiniškai maždaug po 3,5 per rungtynes. Štrus perdėmės, Gabdulinas nespėja prie rytulio, dabar jau reikia grįžti į gynybą, nes į priekį šauna Danford. Ataka. Kudakas įmeta rytulį zoną, ten kovoja Bančerenko. Kainietis bando atlikti perdaimą, bet nėra komandos draugų ir patikimai sužaidė gynyboje. Apsigina kol kas svečiai iš Latvijos. Dar vienas bandymas, čia Pistarenko laudiklė rytulis ir dabar ginčas bus įmestas prie Kauno City komandos vartų. Kol kas drausmingai, ganėtinai drausmingai rungtyniauja be ekipos, aišku, galbūt iki pirmo įvarčio, bet labai daug progų nematėme. Štai čia ta nebloga situacija buvo, kai atšoko po Gabdulino smūgio rytulis ir Nazaras Užnikovas jau nesugebėjo pakartoti nuo smūgių, jo pasiūsti į vartus. Latvijų ataka, metimas pavojingas. Buvo per daug laisvės tos atakos metu rygiečiams. Ir toliau su rytuliu mūsiškių zonoje. Slysteli varžovų žaidėjas ir bandymas kauniečiams įsiveržti iš savo zonos nepavyksta. Vėl su rytuliu svečiai. Na, užsibuvo kaip reikiant, kaip per nelygį ilgai mūsiškių zonoje Latvijos ekipa. Štai dabar kontra išpolis. Perdavimas neblogas, įvartis galėjo būti, deja nėra. O pati, sakyčiau, pavojingiausia proga, kokią sukūrė dabar kauniečiai. Paulius Grybauskas, Lietuvos jaunimo rinktinės žaidėjas, buvo atsidūręs atakos smaigalyje, bet nesugebėjo pergudrauti Janio Auzinš. Labai graži ataka, aišku, jau buvo suartėjęs su vartininku ten Michalas Mahačas. Negrybauskas buvo atakos smaigalyje, bet labai nedaug buvo erdvės manevrams ir tiesiog atliko, buvo atliktas metimas, bet deja nepavyko pelnyti pirmo įvarčio. Dabar vėl veiksmas prie svečių vartų. Šeimininkai rungtyniauja ryžtingai. Daug kietos kovos matome abejose aikštės pusėse. Čia jau į priekį šauna svečiai Millers. Jis kairiajame krašte. Kažas kovoja. Ir su rytuliu Kaunas į tekipą. Artėja prie pusiaukelės pirmasis rungtynių kelnys. Kol kas įvarčių nėra. 0-0, nėra ir pašalinimo. Abi komandos rungtyniaudos mingai. Kostas Gusevas. Jo perdėmas į kraštą, bet ten nieko nėra iš komandos draugų. O dabar reikia grįžti prie savųjų vartų. Prizmos ataka.
labai jau tiesmukiškas sumanimas šauti artimą į vartų kampą, kuris buvo pasirenkos visiškai pilnai uždengtas. O čia kūdingumas duoda savo. Perkeliamas veiksmas prie prizmos vartų, bet vėlgi iki galo išpildyti savo sumanimo nepavyksta ir lygiai pusę laiko sužaidus pirmajame rungtynių kelnyje. Kol kas rezultatas 0-0. Uždaro zoną tame epizode Georgis Pujets. Labai patyręs žaidėjas. Metis Latvijos žaidėjas. Jam jau 42 metai Georgi Pujets. Smūgis iš toli, pavojingi tokie metimai. Gerą patranką užtaiso Georgi Pujets ir visuomet jis yra pavojingas 27 numerį pažymėti jo marškinėliai, kaip tik jis dabar saugo mėlyną liniją. Čia pavojus prie vartų ir dabar jau proga turėjo pažymėti prizmos komandą. Na gerai, kad šiek tiek netiksliai smūgiavo paskutinėjame epizode Rygietis, bet veiksmas toliau prie Lietuvos čempionų vartų. Kas nepavyksta greitomis iš tą atakomis, kauniečiams užklupti varžovų nepasiruošusiu. Matas Šyvas įmeta rytulį zoną, bet ten vartininkas Janis Auzinš. Čia Latvijos taka, neblogai dalinasi rytuliu jie ir galiausiai pelno įvartį. Štai taip, nesėkmingai viskas susiklostė. Savoje zonoje prie savųjų vartų ir Harald Štrombergs pelno pirmą įvertį šiame mače ir dėje pirmą įvertį pelno ne išties šimininkai, o svečiai iš Latvijos. 13 naudimo balų yra surinkęs šis ledo ritulininkas. Iš 5 metai šiam žaidėjui Harald Štromberg, štai čia daug perdavimų, aišku, jau nebespėja ir vartininkas, galbūt kiek ir pasivokai. Viskas stebėjo, 3 Kauno City komandos žaidėjai, buvo netoli vartų, atliko tikslų perdavimą vienas kitam lygiečiai ir to pasekmė pirmasis įvartis vėl. Pavojus gali kilti, tiesa šį kartą jau sėkmingiau rungtyniauja aikštės šeimininkai, pristabdo vėl galimai pavojingą Latvijos ledo ritulininkų ataką. Aišku, žaidžiant su Rygos prizmą reikia ir bandyti ieškoti spragų varžovo gynyboje, nes apsiginti prieš prizmą praiškiai ne vienai komandai nepavyksta ir kiekvienai ekipai įmuša po kelis įvarčius, bet galima turbūt laimėti, jeigu ir pats puolime kažką nuveikia, kol kas dėja tų progų nebuvo daug, na galbūt vieną galima išskirti, tą Gabdulino metimą ir po to, kai niekas iš komandos draugų nesugebėjo nukreipti šokus rytulio, o šiaip galbūt kiek mažoka yra progų. Aišku, rungtynių pradžia, dar tikrai bus tų progų, svarbu jas realizuoti ir tas progas paversti įvarčiais. Čia kauniečio taka, gali būti nebloga situacija, į artimą į vartų kampą Andrej Machala atliko metimą. Dabar jau veiksmas keliasi prie Pisarenkos vartų ir ukrainiečio gaudiklė Rytaulys, ginčas bus įmestas prie Kauno City komandos vartų. Toks žaidimo stilius ir būdingas šioms komandoms, kai labai greitai iš savo sezonos juos perina į varžovų ir tiek prie vienos, tiek prie kitos komandos vartų iškart kyla pavojingi momentai. Dvyliktąją mačio minutę buvo pelnytas įvartis, kai sužaidus 11 minučių ir 5 sekundės po kuris apsitis perdaimo. Harald Štrombergs pasižymėjo tame epizode. Dabar kauniečiai su rituliu, jų metimas į vartus. Kiek galbūt ir ilgokai buvo taikomasi. Įmeta rituliu zoną. Gabdulinas.
Štai taip, koja įspiria rytulį iš savo sezonas, prizmo žaidėjas. Ir vėl pavojinga taka, ir vėl be priežiūros paliktas, o, ten atrodo virpsta, pataiko rytulys, čia buvo labai gera proga prizmos ekipai. Na gerai, kad pavyko nepraleisti antro įvarčio, bet šiaip momentas buvo dėkingas svečiams ir gerai, kad svečiai tuo momentu nepasinaudojo. Ten be priežiūros buvo paliktas vienas iš ledų rytulininkų prie Sergejaus Pisarenkos ginamų vartų. Dar kartą galima pažiūrėti tą epizodą. Štai čia perdavimas. Na ir čia jau fortuna. Grinai fortuna šypsosi Kauno City komandai, kad rezultatas netampa 0-2. Dar kartą rytulys Pisarenkos gaudyklėje. Ir dar kartą bus įmestas ginčio rytulys. Šūvis iš toli. Ir dar kartą teks pakartuoti ginčio metimo procedūrą. Šešias minutės ir 16 sekundžių lieka iki pirmosios rungtynių pertraukos. Ginčio metimą laimi Kauno City, bet nepavyksta prasiveržti į priekį. Aišku, dabar jau spėja prie užsimti pozicijas prizmų žaidėjai ir Andrei Machala kartu su komandos draugais pradeda naują. Kauno City komandos išpuolį. Neblogas perdavimas į dešinį kraštą. Plačiai rungtyniauja kauniečiai, bet kol kas nėra dėkingų situacijų atlikti smūgiams į vartus. Ir Giečio taka. Čia vėlgi būtų buvę pavojinga, nes vienu žaidėju daugiau buvo atakos smaigalyje. Kalbant apie prizmos, ledų rytulininkus. Pasikeitė žaidėjų penketas, kauniečių komandoje Danielis Kilnieskis, čia kas pradeda ataką. Čia jau prizmos atakuoja, metimas pavojingas, išpuginėjo šovė Kristers Bormanis. Nepleidžia rytulys zonos, su juo toliau prizmos komanda. Tiesa, čia greitesnis Filipas Gudakas. Na, Rygiečių, aišku, sudėtis yra šiam mačui gilesnė, pilni 4-5, tai gali būti, kad rungtynių pabaigoje ir pasijausias nuovargis, nes vis dėlto skirtumas yra, kur žaidė 3-5, kur 4. Ne, bet kauniečiai pratė kovoti. Ir štai Talinė buvo labai smarkiai nukrujavę, bet jis tiek parsivežė tašką. Dviejose mačiuose su Panter. Vėl pavojinga taka ir dar vienas įvartis. Tai taip, net neaišku, kaip ten viskas nutiko, bet pažiūrėsime, pakartojame, bet rezultatas tampa jau 0-2. Uldis Pupols yra sveikinamas komandos draugų. Na, panašu, kad jis pirmasis ten suskubo prie rytulio ir iš arti. Vėl niekino turbūt netrūkdamas pasiunti rytulį į vartus. Ką ir minėjau, svečiai labai gerai išnaudoja progas. Jie yra nusitaikę į puolimą. Šitas epizodas. Vėl kaip be priežiūros paliktas Pupols iš arti. Siunčia rytulį vartus ir aišku jau vartininkui be galo sunku. Viską pradėjo Artiomas Danfortas.
atliko smūgį Bartuš, čia atšoko Ritulis ir nespėja Danielis Klineckis Ritulio numušti toliau nuo vartų ir to pasinaudojęs Kupols pelno įvertį. Taigi rezultatas tampa jau 2-0. Čia kauniečių bandymas atsakyti, deja nepavyksta. Dar viena ataka. Štai čia, vienas prieš vieną išėjimas ir kokia proga neišnaudota Andrei Machala. Turėjo puikią progą, vienas prieš vieną iššoko su Janiu Auzinš. Bet nesugebėjo Čekas įveikti Latvio. Ir tai rezultatas nesušvelnėjo. Ir toliau 0-2. Atsilieka Kaunas City komanda, bet štai tokia proga, aišku, yra jau pliusas. Gusevo perdavimas atgal. Metimas į vartus 2-1. Galiausiai kauniečiams pavyks pralaužti varžovų gynybą ir pelno įvartį aikštės šeimininkai Denis Gončarenka. Ukrainietis švelnina rezultatą, jau prieš tai buvo puiki proga. Bet jos neišnaudojo Andrei Machula, o štai čia Denisas Gončarenka šauna tiksliai, na ir viską puikiai labai padarė. Kostas Gusevas, buvęs už vartų, pasižiūrėjo, kur yra komandos draugas, atliko juvelyrinį perdavimą jam. Štai čia matome Lietuvos rinktinės gynėjas Kostas Gusevas už vartų, atmeta savo komandos draugui Ritulį ir tuo ukrainietis pasinaudoja. Labai geras perdavimas ir čia jau prisitaikęs į artimą į viršutinį vartų kampą. Gončarenka siunčia Ritulį. Rezultatas tampa 2-1. Šiek tiek smagiau. Na ką, jau 3 įvarčius pelnė komandos. Taigi ganėtinai linksmas žaidimas. Ir tų progų dar buvo. Buvo ir svečių viena proga, kai birbsta pataikė Ritulys. Buvo išėjimas vienas prieš vieną, kai Andrei Machala neišnaudojo prieš kelias minutės tos galimybės pelnyti įvartį. Taigi, kaip ir minėjau, svarbiausia yra, aišku, progų bus, svarbiausia jas paversti įvarčiais ir tuomet galima tikėtis ir neblogo rezultato. Čia nepavyksta perdavimas, reikia dabar jau dėmesingai rungtyniauti gynyboje. Čia puikiai vidurio zonoje, sužaidžia mūsiškiai. Ivaščenko. Grubo. Vėl nepavyksta ilgiau užsibūti prie svečių vartų. Bet vėl geras darbas vidurio zonoje. Leidžia perimti Ritulį. Įsiveržti į zoną. Krenta du žaidėjai. Arbitrai nieko neleistino neišvelgia. Kova prie porto dėl Ritulio. Kovoja Andrei Machala. Metimas į vartus. Ir dabar jau atakos smigalė buvo Michalas Machašas. Prieš paskutinioji pirmojo kėlinio minutė jau prasidėjo. 2-1. Kol kas minimalė persvara priekyje svečiai iš Latvijos. Karlas Strombergs ir Uldis Pupols pelnė įvarčius Prizmos komandai. Ir Denisas Gončarenko pasižymėjo kauniečių gretose. Štai šitas epizodas vėl buvo ganėtinai pavojingas. Michalas Machašas turėjo progą. Tiesa, vartininkas Auzinš taip pat sužaidė patikimai tame epizode. Jau tik 1.5 minutės komandoms lieka iki pirmosios rungtynių pertraukos. Prasidėjo paskutinioji pirmoje kėlinė minutė. Smagu būtų išlyginti rezultatą prieš pat pertrauką. Gabdulino metimas iš toli. Vartininkas be dėsnių problemų atremė šį metimą. Kauniečiai aktyvus varžovų zonoje ir toliau presinguoja rygiečius. Šį kartą zonos uždaryti nepavyksta, bet Hudakas ramiai gali pradėti naują ataka, dar 30 sekundžių lieka. Laiko surešti vieną ataką tikrai dar
turėtų užtekti kauniečiams. Svarbiausia, kad jis klostytų sėkmingai. Kilnieckis su rituliu. Ataka kairiuoju kraštu, bet čia jau nelabai sėkmingas išėjimas iš zonos. Ir kito varianto neturi, kaip tik gaudyti rytulį savo gaudiklę. Vartininkas Sergejus Pisarenko. 13 sekundžių lieka žaisti pirmajame kelnyje. Ginčo įmetimas prie kauniečių vartų. Iškart laimėjo ginčo įmetimą, atlieka metimą. Svečiai, dar viena jų ataka, perdavimas. Nu, čia gerai, kad bent jau nepavyksta svečiams pasižymėti paskutinėmis pirmojo kėlinio sekundėmis. O pirmasis kėlinys baigėsi rezultatu 2-1. Po jo minimalia persvara pirmauja Rygos Prizmos ekipa. Pirmoji rungtynių pertrauka. Always give it 100, don't need a bank, no I'm funded. Play the game like it's nothing, I'm always thankful for something. Don't take for granted, stay humble. Now wake up, it's time to look at the enemy. Look in the mirror if he is no friend to me. It's not working out, maybe it's the chemistry. It's time to break up so I can make a better me. Better believe in your mind, cause it's everything. You can mold, shape, find almost anything. All it takes is some time and some clarity to find. And when I feel like
Prasidėjo antrasis rungtynių kėlinys tarp Kauno City ir Rygos Prizmos komandų. Kol kas 2-1 pirmauja rygiečiai. Sėkmingiau pradėjo rungtynės svečiai. Varo Štrombergs ir Ultis Pupols pelnė po įvartį, bet po to Denisas Gončarenka rezultatą sušvelnino ir dabar prasidėjus antrajam kėliniui komandos vėlgi iš naujo bandys įrodyti, kuri yra pranašesnė. Šiaip papylygiai žiūrinti smūgius, vyko pirmasis kėlinys, smūgį vartų plotą Prizma 12, Kauna City 11, taigi vienu smūgiu tik daugiau atliko svečiai į vartų plotą, bet apylygė buvo kova, progų turėjo ir vieni ir kiti ir tiesiog dvi progas pavertė įvarčiais svečiai, kauniečiai turėjo progų, bet pasižymėjo tik kartą, štai dabar nebloga ataka. Abi komandos rungtyniavo drausmingai ir pirmajame kėlinyje išvengė baudos minučių. Tai taip pat yra pakankamai svarbus faktorius, nes abi komandos labai neblogai rungtyniauja žaisdamos daugumoje. Tiek daugiau nei porą minučių prabėgo rungtynių antrajame kėlinyje. Šiuo metimą atliks mašo arbitrai. Nazaras Ružnikovas, legionierius iš Ukrainos, laimė ginčio metimą ir kauniečiai iškart bando šauti iš toli. Apsiginė svečiai, dabar jau organizuoja savo ataką. Iš nuojų kraštų įsiveržė Riekstinš. Dar kartą į derbitrų švilpukas ir dar kartą teks įmesti ginčių rytulį. Šitie ataka, kairiuoju kraštu, pavyks įsiveršti zoną Ružniko, geras perdavimas ir nu kaip apmaudu, kokia proga, dabar du žaidėjai buvo atsidūrę prieš vartininką, na tokias progas reikia, privalu išnaudoti, nes tokių dėkingų progų gali daug ir nebūti, tikrai dabar buvo verti galimybės ir privalėjo kauniečiai išlyginti rezultatą. Labai maudu, kai tokia proga lieka neišnaudota, tikėkimės, kad tų progų dar bus. Dabar pirmasis pašalinimas šio mačo rungtynėse. Nazaras Ružnikovas, ne, Aivaras Bendžius. Bendžius būtent sėdasi ant nubaustųjų suolo. Ne, čia pirmasis pašalinimas, taigi nėra žaidimo daugumoje. Permaininko kovo vyksta ir toliau, dabar jau pavojinga ataka prie šitie šimtininkų vartų ir tęsiasi ji, dar vienas šuvis. Visiškai neseniai matėme pavojų prie Prizmos klubų vartų, dabar jau veiksmas buvo persikėlęs į kauniečių zoną.
ir vėl pakeltai viršų arbitro ranka, žiūrėsime, koks bus sprendimas. Nubaustųjų suolo varomas dabar svečių komandos ledo ritulininkas. Na ką, galimybė žaisti daugumoje ir pabandyti tą persvarą išnaudoti. Kaip minėjau, abi komandos pakankamai neblogai rungtyniauja daugumoje, taigi galimybė yra Kauno City komandai, bet dėje ilgiau nepavyksta užsibūti zonoje. Tai buvo vykusis pašalinimas, kai Aivaras Benčius ir Kristis Apsitis sėdo ant nubaustųjų suolo, bet vietoj jų galėjo žaisti kiti ledo ritulininkai. Dabargi Rudolf Spilva yra šalinimas iš aikštės ir dar daugiau nei pusantros minutės. Kauno City komanda žais daugumoje. Aišku, svarbu įsidėsinti varžovų zonoje. Neblogai nusidėsite kauniečiai, laiko dar yra, kybinės paslaus realizavimui, Bahačas, jis dėja vėl neužsibūna zonoje, Klineskis. Kas sunkiai sekasi kauniečiams šį ataką, nes viskas vyksta labai toli nuo prizmos vartų, negana to dar ir ritulys vėl atsiduria prie Pisarenkos vartų, o laikas bėga jau tik 22 sekundės. Įkiminės persvaros realizavimui, įsiveržta į zoną, neblogas perdavimas, galim atlikti smūgį vartų, smūgis yra, tačiau įvarčio nėra, kurgi ritulys, jis kauniečių kontrolėje, Grybauskas. Gusevas, išlaikytas ritulys, galima dar pratesti šią ataką. Na, jau nuobaudos laikas baigėsi pilnos stoties, rungtyniauja svečiai, bet kauniečiai iš inercijos atakuoja svečių vartus ir Janis Auzinš gauna ritulį. Taigi ne pats sėkmingiausias žaidimas tas dvi minutės, kai komandos žaidė nelygių sudėčių. Svečiai ir Prizma pradė savo ataką. Iš nuo kraštų vystosi ataka. Rachmanis. Kas lietokai vystosi šį ataką, taigi svečiai apsigina ir dabar jau pavojingas išpolis vienas prieš vieną. O gerai, kad įslysta ritulys nuo lasdos, Armoniui Berzinš. Šiaip vienas prieš vieną buvo be iššokas, dabar jau kauniečių pavojinga ataka. Nagi, perdavimas ir vėl neišnaudota proga. Kiek progų? Tikrai daug progų turi abi komandos, bet kauniečių progos nekiek neprastesnės. Tiesa, realizacija kažkiek šlubuoja, čia jau Pisarenko. Gaudo ritulį, na vėlgi pavojingomis atakomis apsikeitė abi ekipos ir galiausiai nekryto įvartis nei į vienus, nei kitus vartus. Na, galėjo visai būti, galėjo ir vieniai mušti kitinę, galėjo ir abi ekipos pasižymėti, bet kol kas vyksta kova ir kol kas tikrai nėra aiškus mačo laimėtojas, nepaisant to, kad pirmauja Prizmos komanda.
čia Džesika šiai dainą gali išgirsti žiūrovai atvykę į Kauno ledo areną. Bėgo 7 minutės antrajame rungtynių kelnyje, kol kas įvarčių nėra. Visus įvarčius komandos kol kas pelnė per pirmasis 20 žaidimo minučių. Čia pavojus jau prie Pisarenkos vartų. Na gerai, kad bent jau Rygiečiai neišnaudoja savo tų gerų momentų, nes jie taip pat jų turi ne taip ir mažai. Perimti rytulį, bet nepavyko varžovų zonoje. Reikia grįžti prie savų vartų iš aštraus kampo. Netikslus šis metimas. Permetimo nėra, galima žaisti toliau. Pakeltai virš arbitro ranka. Galima žaisti toliau. Na taip, būtų mašulės taisyklė pažįsta, jeigu būtų prie rytulio prisilietęs kažkas iš prizmos žaidėjų. Dar vienas arbitrų švilpukas. Legionierius iš Čekijos, jis dabar buvo neteisus ir to pačiu neteisus ir svečių komandos ledo rytulininkas Kristeris Bormanis. Gerai, kovoja varžovų zonoje. Mūsų ekipa, perimtas rytulys. Ir dabar reikia tik atlikti tikslų perdavimą, bei išsikovoti gerą poziciją metimų į vartus. Šiaip leidžia kauniečiams susikurti progų, svečiai. Ir tikrai nėra taip, kad nebūtų tų momentų, bet momentai šiek tiek yra neišnaudojami. Ir dėl to vis dar besivienčių rolėje yra Kauno City komanda. Blogas driblingas, metimas į vartus, pavojinga. Ilgai su rytuliu kauniečiai, svečių ekipo zonoje. Ir galiausiai vartininkas Auzin spaudžia rytulį prie ledo, nenorėjo rizikuoti. Vartininkas ir tokiu būdu ginčio metimas bus atliekamas prie prizmos ekipos vartų. Įspėja į zoną, kol šis nepleido, rytulys nepleido jos, dabar jau kauniečiai trise šauna į priekį. Čia toks metimas nėra labai pavojingas, aštrus kampas, bet svarbiausia, kad rytulys nepleidžia Latvijos klubo zonos. Įpusėjo antrasis rungtynių kėlinys, to pačiu įpusėjo į rungtynės. Kauno City komanda deda pastangas, kad išlyginti rezultatą. Bet to pačiu reikia nepražepsuoti ir greitų varžovų išpolių. Štai čia galinga šuvis į vartus.
Galbūt ir galėjo arčiau priartėti prie vartininko Pisarenkos. Bet to nepadarė. Štai čia pavojingas išpolis ir dar vienas išėjimas, vienas prieš vieną. Vau, wow. kiek progų turi kauniečiai. Na, turbūt jau trečias išėjimas, vienas prieš vieną, bet niekaip nesugeba. Arbitrai stabdo rungtynes. Nesikeičia rezultatas. Kol kas 2-1 priekyje Prizmos ekipa. Čia reikia būti labai dėmesingiams. Prizmos žaidėjai visuomet yra nusitaikę į vartus. Kauniečių ataka. Dabar jau svečiai su rytuliu prie Kauno City vartų. Neblogas perdamas atgal. Na, tiesa, šiek tiek per stipriai rytulį adresuoja varžovai ir gali kiek lengviau atsikvėpti Kauno City komandos vartininkas. Tiesa, vėl dar viena taka, vėl smūgis į vartus, pavojingas. Na ir dabar kauniečiai šauna į priekį. Trise jie dalyvauja šioje atakoje, kairiuoju kraštu Machala. Ieško laisvų komandos draugų, geras perdavimas. Šiek tiek sutrukdo smūgiui, bet Machala ir toliau. Su rytuliu, na, šis penketas visuomet kelia pavojų varžovams. Dar vienas kauniečių išpulis, bet šį kartą nuošalės taisyklė pažįsta. Greitoje atakoje nevisiškai tiksliai sužaidžia aikštės šeimininkų žaidėjai puolime. Ir ginčo įmetimas keliamas į vidurio zoną. 7,5 minutės lieka iki antro kėlinio pabaigos. Kol kas antrasis kėlinys visiškai skirtingas nei pirmasis. Jeigu pirmajame buvo pelnyti 3 įverčiai, tai kol kas šiame kėlinyje komandoms pasižymėti dar nepavyko. Nors progų tikrai buvo. Buvo keli išėjimai vienas prieš vieną ir kauniečiai turėjo, na, 2 arba 3 labai labai geras progas. Išnaudom jas, jau bus į priekį. Kita vertus ir svečiai kūrė progas ir taip pat galėjo pilnyti įvartį. Dabar vėl bandymas surengti greitą išpulį. Tiesa, šį kartą netokios ir mažos svečių gynybinės pajėgos. Nepavyksta greitai išpulti. Gusevas gerai sužaidžia ties mėlynąją liniją, bet vis dėlto ir tulys apleidžia varžovų zoną. Čia jau buvo Filipas Gudakas. Vėl Gusevas bando įsiveržti. Turys prarastas. Reikia grįžti prie savųjų vartų. Varžovo ataka nesibaigė kažkokių rimtesnių pavojimi. Negaili jėgų kauniečiai, deda visas pastangas ir tikėkime, kad pagaliau pavyks realizuoti bent vieną iš tų progų, kurių tikrai jie susikurs, kad bent jau išlyginti rezultatą. Neblogai rungtyniauja Kauno City ekipa, kūrė progas, bet realizacija šlubuoja. Na, aišku, Janis Ausinš taip pat labai patikimai gina savo tvirtovę. Perimtas rytulys ir vėl neblogai sužaidžia vidurio zonoje svečiai. Keičiasi žaidėjų penketas, kauniečių gretose ir štai čia perdavimas vėl. Bandant išvesti Armans Beržinį į smogiamąją poziciją. Mielis Klineckis mūsų ekrane, legionierius iš Čekijos. Net
kaip ir Machalo, kaip ir Pachašas yra vienas iš tų žaidėjų, kuris tikrai įsiskiria savo gerų žaidimų, o čia Kostas Gusevas, Lietuvos nacionalinės rinktinės gynėjas. Varžovo taka. Ir nuo taisyklė bauda. Taip, nuobauda skiria mačo arbitrai. Dvi minutės, dabar kauniečiai už pažeidimą taisyklių bus priversti žaisti mažumoje. Dar kartu epizodo pakartojimas, taip buvo nelįstinai stabdomas Prizmos komandos žaidėjas ir dabar nelengvas porą minučių laukia mažumoje žaidžiant Kaunas City ekipos, bet kaip šiame sezone nekartą matėme, kauniečiai kitas tik ir žaisdami keturiesi prieš penkis, sugeba pabėgti greitą puolimą ir pasižymėti, bet šį kartą kol kas taip nėra. Kol kas ginčą laimėja svečiai, iškart bando įsitvirtinti mūsiškių zonoje. Ir štai čia, greitas bandymas. Machala. Metimas į vartus. Netokia ir bloga taka, vertinant tai, kad buvo žaidžiama keturiesi prieš penkis. Prizmos komanda taip pat turi savo kozerių, tikrai yra patyrusių žaidėjų. Na, visų pirma, tas pats veteranas, Georgi Pujas, kuris paprastai visuomet būna ant ledo, kai komanda žaidžia daugumoje ir gali tikrai gerai užtaisyti savo patranką iš tolimo šūvio. Ir žinš atgal, Pujas, diversas susitraukti šis veteranas. Neblogai sužaidė mažumoje kauniečiai tą pirmą minutę. Lieka dar tiek pat laiko. Brahmanis. Čia pavojinga ataka. Išlaiko rytulį mūsiškių zonoje svečiai. Beržinš neblogai driblinguoja. 36 sekundės lieka. Sulaikyti mažumoje, Kaunas City komandai. Prispausti prie vartų, dabar kauniečiai. Šūvis iš toli. Nepavyksta išmesti rytulio iš zonos, antroji bandymų tai padaro. Aikštės šeimininkai, skubo vartininkas Sauzinš. 25 sekundės. Lieka žaisti mažumoje. Taip ir blogai sužaidė kauniečiai tą dviejų minučių atkarpą. Tai buvo įsitvirtinę vienu metu zonoje svečiai, bet nebuvo labai rimtų grėsmių šeimininkų vartams. Ir dabar vėl galima jau žaisti lygių sudėčių, bet aišku, koncentracijos prarasti nereikėtų, nes Prizma yra visur ir visada pavojinga. Jau tik 3 minutės lieka iki antrosios sunkinių pertraukų, štai turis prarastas. Svečių ataka. Gerai, kad šis perdavimas nesulaukia adresato, tačiau zoną uždaro Prizmos komanda, stiprų šūvis pro šalį. Vėl rytulys išlieka zonoje. Millers. Vėl sėkmingai žaidžia Kristaps Millers. Sarivaško kovoja dėl ginčio metimo. Na, čia laimi ginčą, bet toliau kova tęsiasi zonoje.
2:20 tiek laiko lieka iki antrosios rungtynių pertraukos. Šiame kėlinyje buvo keletas pašalinimų, buvo žaidimų daugumoje, mažumoje, buvo išėjimų vienas prieš vieną, bet nepaisant tų visų epizodų, kol kas įvarčių komandos nepelnė, nes 2:1 rezultatas buvo ir po pirmojo kėlinio. Ginčio metimas svečių zonoje, Kružnikovas laimė tą ginčio metimą, iškart šauna iš toli Andrei Machala. Perdimas atgal, Hrubo. Pavyksta rytulio išlaikyti, bet bent jau nepaleidžia greitą ataką. Varžovo Slovakas, čia Andrei Machala. Įgauna greitį Čekas. Galingas metimas iš toli. Aukštai pašoka rytulis ir apleidžia jis aikštės ribas. Vėl teks mačo arbitrams, ginčai mesti prie Janio Auzinš ginamų vartų. Prasidėjo prieš paskutinioji antrojo kėlinio minutė. Šiandien taip daug trūko. Matome, kad ant viršutinio tinklo įskrėjo rytulys po tokio stipraus smūgio. Šį kartą Ružnikovas pralaimė ginčio metimą. Bet rytulio kontrolė susigražino. Kaunas įtė kipa. Apylygiai vyksta rungtynės tiek pirmajame kėlinyje, tiek antrajame. O dabar jau svečių atsakos ir ten taisyklių pažeidimą fiksuoja mačo arbitrai. Taip, pargriovė varžovą, tą prašymą galima suprasti, galima pateisinti, nes labai geroje pozicijoje buvo Prizmos ledo rytulininkas. Dar to epizodo pakartojimas, kągi vėl mažumoje tiek žaisti, bet jeigu svečiai persvaros ekipinės nerealizuos, tai dar beveik 40 sekundžių trečio kėlinio pradžioje. Kauniečiai bus priversti žaisti mažumoje, o štai čia ir dabar mažumoje žaidžiantis Kaunas City ledo rytulininkai sugeba veiksmą perkelti toliau nuo savųjų vartų. Paskutinioji antrojo kėlinio minutė jau prasidėjo. Svečiai žaidžia daugumoje. Ganėtinai lengvai jie įsitvirtina zonoje. Ir štai čia klaida, o čia gali būti išėjimas. Na, nedaug trūko, kad būtų rytulį pasiekęs Andrei Machala ir tuomet Čekas veikiausiai būtų savo greičio savybėmis pranokęs, besiginantį varžovą ir būtų iššokęs vienas prieš vieną. Na, sunku dabar nuspėti, kas būtų, jeigu būtų, reikia dabar apsiginti tas likusias jau 27 sekundės. Neblogai, čia driblinguoja Edis Brahmanis. Lieka jau tik 15 sekundžių, reikia labai didelės koncentracijos prie savųjų vartų. Pasirenka antrojų bandymų, rytulį fiksuoja. Ir ginčas bus įmestas prie kauniečių vartų. Jau tik 9 sekundės ir nuėdės sirena skelbianti antrojo kėlinio pabaigą. Ir tuomet dar 39 sekundės trečiajame kėlinyje. Šeimininkai bus priversti žaisti mažumoje. Borisui Hrubo kaip tik tuomet ir baigsis tas laikas. Šioje pavojinga taka ir gerai, kad jį nesibaigė įvarčių. Labai arti trečio įvarčių buvo svečiai, bet kauniečiai apsiginė ir po dviejų kėlinių ir toliau rezultatas nesikeičia. Toliau vieno įvarčio persvara, 2:1 pirmauja svečiai iš Latvijos Prizmos ledo rytulininkai antroji rungtynių pertrauka.
Bye.
Septyni bet. Seven bet. Lažybos. Lažybos. Septyni bet lažybos. Seven bet lažybos. Septyni bet. Nesakymas lašymas gali sukelti priklausomybę. Reikia įvarčių. O šiltiems namams labiausiai reikia ekonomiškų Airwell oras oras ir oras vanduo šilumos siurblių. Airwell. Taiklus pasirinkimas. Oshi. Live. Fight. Win. Oshi.
Thank you.
Thank you.